Netrukus GNTV naujienose. Deklaravus pajamas išauks išmokas gaunančių savarankiškai dirbančių asmenų skaičius. Antrąjį veiklos gimtadienį švenčia Panevėžio Minties gimnazijoje įkurtas robotikos centras RoboLabas. Lietuvių kalbos dienų renginiai Panevėžio rajone – puikus būdas ugdyti daugelį kompetencijų. Galimybę gauti savarankiškai dirbančiojo išmoką vėl turi daugiau asmenų. 260 eurų vėl bus skiriami, jei įvamai skelbiama savarankiškai dirbančių asmenų, nukentėjusi dėl COVID-19 ribojimų sąrašą, nepatekusio asmens pajamos per pandemiją sumažėjo 30%. Įsigaliojo dviejų ministrių įsakymas, numatantis, kad savarankiškai dirbantiems asmenims, kuriems išmoka nebuvo skiriama dėl to, kad jų veikla nepateko į EVRK sąrašą, jiems atsirado galimybė, kad jeigu susideklaravus pajamas už 2020 metus, mokesčių inspekcija patikrins tokių asmenų pajamas, lyginant su 2019 metais, ir jeigu pajamos bus mažesnės daugiau negu 30 ir daugiau procentų, tokie asmenys turės teisę gauti savarankiškai dirbančio asmens išmoką. Ši išmoka yra skiriama karantino metu ir vienas mėnuo po karantino. Už ankstesnius karantino mėnesius išmoka gražinta nebus, tad norintis pasinaudoti galimybę gauti išmoką savarankiškai dirbantys asmenys turėtų nelaukti pateikti deklaracijas. Buvo patvirtintas sąrašas ir pamatėm, kad kai kurioms profesijoms tikrai turėtų būti, kurios tikrai neteko tų pajamų ir dėl to va, tas toks sprendimas ir pavyktas. Iki gegužės pirmos nėra reikalo laukti, jie dabar turi savarankiškai dirbantis asmenys, kurie iki naujųjų metų gavo išmoką savo tokį, šio tipo išmoką, o nuo naujų metų jau nebegavo. Ir matosi, kad jiems dėl jų 20 metais veiklos apribojimų buvo kritusios pajamos, jie tiesiog turėtų mokesčių inspekcijai deklaruoti savo pajamas. Ir po pajamų deklaravimo kreiptis į užimtumo tarnybą, kad ši užsuktų procesą dėl išmokos skirimo. Turi būti nedaugiau kaip minimali mėnesinė alga, turi būti veikla vykdyta netrumpiau kaip 3 mėnesiai per paskutinius 12 mėnesių, kad iki karantino pradžios veikla turėjo būti neišregistruota, nes jau turime atvejų, kai žmonės tiesiog norėdami gauti dalinio darbo išmoką 200 eurų. Jie išregistravo savo veiklą, gavo tuos pinigėlius iki naujųjų metų, bet jau savarankiškai dirbančio išmokos jau atitinkamai nebeturi teisės gauti. Karantinui pasibaigus išmoka dirbantiems savarankiškai dar bus mokama vieną mėnesį, o vėliau jos mokėjimas nutraukiamas. Jeigu karantino terminas bus trumpesnis nei kalendorinis mėno, už tą mėnesį mokamos išmokos savarankiškai dirbančiam asmeniui dydis proporcingai mažinamas. Jau 2 metai, kai Panevėžio Minties gimnazijos patalpose veikia robotikos varžybų centras RoboLabas. Jo direktorė Vaida Šiaučiūnė sako: veiklos startas ypač spalvingas, kadangi teko atlaikyti karantino iššūkius. RoboLabo metai šie buvo labai spūdingi, labai spalvingi, na, tiesiog prilyginčiau kaip vaiko vaikystė 2 metų, kai jie pilni visko, pilni iššūkių, pilni naujų atradimų. Tikrai galiu pasakyti, kad atrado RoboLabo savo vietą mieste kaip labai unikali organizacija. Šiuo metu RoboLabas vykdo nemažai veiklų, ne tik formaliojo, bet ir neformaliojo švietimo. Dalyvauja įvairiuose projektuose. Tarptautinėme Erasmus Plus projekte rengiama mokymo medžiaga, kuria bus dalymasi su miesto mokytojais. Kitas pradėtas šiais mokslo metais sulaukė ypač didelio mokyklų susidomėjimo. Labai džiaugiamės miesto mokytojų dideliu susidomėjimu ir jei ne karantinas, tikrai džiaugtumėmės dar didesniu vizitų skaičiumi. Šiai dienai džiaugiamės daugiau nei 100 pravestų bendrų veiklų. Ir džiaugiamės dideliu savo lankytojų skaičiumi. Šiai dienai turime 293 mokinius ir džiaugiamės, kad nepaisant visų nepatogių mums sąlygų, karantino ir kitų iššūkių, šis skaičius nesikeičia ir netgi lyginant pirmuosius mūsų veiklos metus ir antruosius, jis didėja. Tad per 2 metus robotikos varžybų centras pasiekė, kad būtų užimta daugiau kaip 80% lankytojų vietų.
Skaičiuojama, kad įstaiga dar galėtų priimti apie 50 vaikų. Didžiausia mūsų lankytojų grupė tai yra iki mokyklinukai bei pradinukai ir iš tiesų veiklų spektras yra labai platus. Mes stengiamės sudominti tiek mažus, tiek vyresnius mūsų lankytojus ir vienos tokios grupės išskirti negalėčiau. Visi mūsų užsiėmimai yra iš tiesų įdomus, tiek multimedijos kūrimo dirbtuvės, tiek techninė kūryba, tiek programavimas. Turim unikalią programą Minecraftas ir 3D projektavimas. Taip pat turim specialius užsiėmimus mergaitėms. Tai, žodžiu, visos grupės tikrai yra įdomios, visi užsiėmimai tikrai laukia smalsių, žingeidžių ir kūrybiškai nusiteikusių vaikučių. Kaip ir kitose ugdymo įstaigose, šiuo metu Robolabo patalpose šmėžuoja tik darbuotojai. Visos veiklos perkeltos į virtualią erdvę. Tačiau jau planuojamos naujos, o jas pasirenkant ypač svarbus vaikų balsas. Apklausas vykdome du kartus per metus, tai yra mokslo metų pradžioje ir mokslo metų pabaigoje. Praėjusiu metu apklausoje vaikai išreiškė norą kurti virtualią realybę ir į tai atsižvelgdami mes įsigijome specialią įrangą, kuri padeda ir moko vaikus kurti 3D projekcijas ir virtualų turinį. Na, o šiemet apklausą vykdysime gegužės mėnesį ir tikimės taip pat kitų šaunių idėjų. Svarstant naujas idėjas, užsiėmimus perkant įrangą atsižvelgiama ir į šiuolaikines tendencijas. Per porą metų paaiškėjo ir infrastruktūros trūkumai, neatskirtos bendros erdvės su minties gimnazija. Tai trukdo ir mokyklai, ir pačiam Robolabui. Tarkim, centro vaikai neišvengia gimnazistų triukšmo per pamokų pertraukas. Ir atvirkščiai, centro veikla girdima gimnazijos patalpose. Tad Robolabo svajonė izoliuojantis stiklo paketai, kokius turi nuo rudens toje pačioje minties gimnazijoje veiksiantis Team centras. Projektuojant pastarojo patalpas, analogiška problema išspręsta iš anksto. Išrinkus metų žodį bei posakį lietuvių kalbos dienos nesibaigė. Renginiai tęsiasi toliau, o jų itin gausų Panevėžio rajone, tad gyventojai dar gali sudalyvauti. Čia galėčiau paminėti Irškių kultūros centro jau antrus metus organizuojamą įdomų renginį ir tas renginys yra siūlomas nacionaliniu visos Lietuvos mastu. Tai yra kalbininkų Juozui Balčikoniui skiriamas jaunųjų pasakų vertėjų ir iliustruotojų konkursas, kuris pernai irgi karantino sąlygomis visai puikiai vyko ir dalyvavo iš įvairių Lietuvos miestų rajonų mokiniai su savo mokytojais ir su savo darbais ir jie buvo apdovanoti geriausios vietos, apdovanotos net piniginėmis premijomis. Panašus konkursas vyksta ir šiemet, jo nuostatai viskas yra paskelbta ir Ėriškių kultūros centro tinklalapyje ir Panevėžio rajono savivaldybės tinklalapyje. Tai vienas iš tokių šiuo metu vykstančių renginių, į kurį galima dar suspėti. Nuo pat vasario mėnesio iki vasaros pradžios yra daugybė švenčių susijusių su kalba. Tokių kaip vasario 21-ąją minima tarptautinė gimtosios kalbos diena, kovo 21-osios pasaulio poezijos diena, gegužės 7-ą dieną minima spaudos atgavimo kalbos ir knygos diena bei daugelis kitų. Organizatoriai kviečia dalyvauti dar vyksiančiuose renginiuose, nes tai puikus būdas ugdyti daugelį kompetencijų visoms amžiaus grupėms. Tik mokykimės iš jaunų žmonių, mes vyresni, semkimės iš jų idėjų, padėkime jiems, palaikykime juos, paskatinkime. Jie tikrai mielai dalyvauja, tik tai, žinoma, jaunam žmogui nėra taip lengva pačiam susiorientuoti, bet jeigu suaugusieji padeda ir paskatina, tai tikrai labai įdomių ir gerų pasiekimų galime sulaukti. Tuo labiau, kad lietuvių kalbos dienų veiklos yra labai susijusios su
atnaujinamu moderniu ugdymo turiniu su mokinių įvairių kompetencijų ugdymu. Tai yra geriausia proga šitie renginiai ugdyti ir pilietiškumo, ir kūrybiškumo, ir pažinimo, ir komunikavimo, ir kitas kompetencijas. Panevėžio rajone organizuojami lietuvių kalbos dienų renginiai skelbiami rajono švietimo centro ir savivaldybės tinklalapiuose.